ir pažaisim šią dieną Dirt Rally. Jeigu labai atsiliksiu, tai... Sakė, linksmai pasvažinėsiu, o čia kur aš čia kapot pamečiau. Nu, nieko toks svarbu, baudos negaus. Va, mes taip nesitarėm su tokiais posūkiais. Ne, šturmanas, tu nebijok, šturmanas, viskas bus gerai, viskas, mes finišuosim. Labai slėsta, kas čia kuris stulpų pridėjo, nafig. Nu, 20. Ne, paskutinė vieta. Nu, žiūrim, kiek galvojat sveikų dalių štai mašinai likos. Tu dar. Net kapoto neparsivežėm. Apie lempas pamirškite. Prieš tęsiant šį video noriu trumpai jums priminti, jog aš kartu su Aneba darome konkursą, kuriame galite laimėti 5 eurų Aneba gift kartus. Jei dar nesat sudalyvavę, tai gali tai padaryti. Nu ar da prašyme. Ačiū jums labai. Taip pat, jeigu apsiperkate Aneba žaidimų parduotuvėje, kurioje galite rasti žiauri pigių žaidimų, panaudokit mano tos kodą PREFIS ir taip gausite 3% nuolaidą visiems žaidimams. Ir tuo pačiu paremsit mano kanalą. Ačiū jums labai ir gerą žiūrėjimą. Viskas pirmas. Welcome. Pirmą vietą, ką jūs nemoki vairuoti, šitą fuck up, vis kur nemoki vairuoti, žiūrėk, pirmą vietą su klederu, kurie su padangom prakiūrusiom važiuoju. O kas gerai, laikom kardaną. Va, nebelaikom mes jokio kardaną. Mums reikia daugiau spaust, more power. Nu ką. Lenkios medžiai smagus. Never again. Manom daugiau medžių nepabučiuot. Fuck, per greit įsilenkiu. Aš bijau per daug įsilenkt, bet bėgo žopą. Oh my god, kaip aš dėjau. Oh my god. Nu dar viena trasa liko, tai padėk dieve. O ne, aš neturiu lempų. Kokia ilga trasa. Aš neturiu lempų. O ne. Šūdas. Casual prefis. Šaunam restartą, turim dar 5 restartus, tai sugaudosim. Dar tamsia. Nenoriu aš į mišką įvažiuot, ten tamsu. Bet kokį žibintuvėlį galėjo prisklyjuot prieki bent jau. Taibės. Blykstės jaukit, aš nematau. Blykstės. Prieš tai visi blykščiojo, tik įvažiavau, nėra blykščių. Nieko nematau. Aš night vision įjungęs, grinai, blemu, bandau kažką įmatyti. Davai, blykščių, hebra, nu, visi stovi prie kelio, pašviestumėt. Va, nieko nematau, blemba, juoda. Jesus. Oh my god, kur kelias? What? Jesus, jei ten būtų buvęs posakis, aš būčiau miręs. Važiuok! Dar nepabaiga, mes neiškrisim taip lengvai. Daugiau nekartojam tokių bairių. Antrą kartą prie finišo verčiausi.
galva. Pirmą vietą vis tiek paėmė. Aš net nustebęs, kad tik vieną kartą verčiausi. Eina nafik, vieną sekundę. Jei ne tas apvertimas, būčiau pirmas jaučiu. Daug laiko suėdė tas apvertimas. Pirmas! 8 taškais. Yes! O dabar šitą mašiną į betono laužą. Ei, tu kai naktį reikėjo važiuoti, tai čia pasaka. Vau, čia jau buvo tragedija. Važiuok. Oh shit, don't see it. 150. Šūdas. O čia šturmanas sako, prilėtik, zaraza, tu. Kiek galima? Jopšik, bat. Aš šeimą turiu vaikus. O tu tap spaudi, ne, nežiūriu. Reikėtų Samyro įgarsinį, buvo, žinai. Žinot, gal kas tas. Aš kaip prisimenu tą klipuką. Triple caution. Eik tu laf. Man toj bus triple caution. Lemba galėtų būt modas Samyro įgarsinį. Wow, what the fuck? Cut, 6 left. Kažkas naujo čia buvo. Apsisukau į balą valės. O, nu ką, vėl asfaltas. Prasideda. Vėl sunkiai adaptuosios aš prie šitą. Wow. Shit. Wow, vos nemiriau tenais. Yes! Vos nebiriau. Eik tu savo, keisim pampersą po šitą tikrai. Mano šturmanas jau čia irgi pridėjo į kelius. As medium right, listen to the call! Sammy, you are wrecking the car! Shut up! Čia vieta. Gerai, man top 3 tinka lieka tokia. Nelaikysi tos pirmos vietos išdybės. Nu ką, gerai, manau tada kaip ir padarėm, rally įveikėm, mašiną sudaužėm.